visi dar kartelį užsukę į šį jūsų kanalą. Mano vardas yra Beata ir jeigu šis filmukas yra pirmasis šio kanalo filmukas, kurį žiūrite, tai tikiuosi užsiprenumeruosite šį kanalą, kad nepraleistumėte ateinančių filmukų ir pasidalinsite, žinoma, jūsų pasirinktais filmukais jūsų socialinėse tinkluose, pakomentuosite. Ir kągi, šį kartą aš jums nutariau nufilmuoti, kadangi esu pasidarysiu makiažą, nes netrukus išeisiu ir dukrytė kol kas dar šiek tiek miega. Tai tiksliau atsibudo, bet geria savo pienelį. Ramiai, tai nutariau nutariau nufilmuoti jums šito produkto iš Biorė, kurį matėte kažkada viename iš pirkinių video. Ne taip labai seniai, sakykime, bet matėte viename iš pirkinių video. Nutariau nufilmuoti jums apžvalgą. Nežinau tiksliai, ar šita firma parduodama Lietuvoje arba ten, kur jūs gyvenate, nes ne visi gyvenate Lietuvoje, žinoma. Tai jūs tą man parašysite komentaruose, aš tikiuosi. Bet aš noriu pasidalinti savo nuomonę, nes tikriausiai nesu pirma, kurią matote YouTube rodančią šį produktą iš firmos Biorė. Tad jeigu jums įdomu išgirsti, ką aš noriu pasakyti jums apie šitą veido prausiklį, valiklį, šveitiklį, ar kaip norite tai pavadinti, su soda ar iš sodos pagaminta, tai likite žiūrėti šią apžvalgą. Kągi, pirmiausia, pradėsime turbūt nuo kainos. Kaina man nelabai patiko, kai aš pamačiau šito produkto kainą prekybos centre. Jis kainuoja gal kokius 7-9 eurus ir man atrodo šiek tiek pakilėta kaina. Apskritai Biorė produktai, man atrodo, jų kaina šiek tiek per didelė. Na, mano čia nuomonė, sakykime. Bet šitą produktą prieš pirkdama jį aš buvau mačiusi keli mėnesiai prieš tai, gal poroj video ir kaip ir geri buvo atsiliepimai. Ir kadangi tuo metu, norėjau įsigyti naują kažkokį veido šveitiklį, ploviklį, tai pagalvojau, kodėlgi nenusipirku šito, nors kaina, sakau, manęs nelabai sužavėjo, taip sakykime. Ir sakau, pasižiūrėsim kažkas kitokio, aš labiau mėgstu tuos su granulėmis, tokius, sakykime, sakau, pažiūrėsim, soda, ar ne? Ir be to, kad tai soda, dėl to man nepatinko kaina, sakykime, nepatinka iki šio galvoju už sodą tiek mokėti 7 ar 9 eurus, kažkaip šiek tiek per daug. Žinoma, sudėtyje yra daugiau produktų, daugiau ingredientų, nežinau, ar mano kamera sufokusuos, tikiuosi, kad sufokusuos, gal žiūrėsite, kokie dar yra ingredientai šiame produkte, šiame šveitiklyje ar ploviklyje. Aš paminėsiu tokius 3 pagrindinius, sakykime, mano manimu, tai yra, žinoma, soda, taip pat yra citrinos rūgštis ir mentolis. Šie 3 produktai, sakykime, yra visi 3 tinka veido arba odos tiesiog valymui, plovimui, taip sakykime, ne. Mentolis yra ir apskritai antiseptikas, pavyzdžiui, toks geras produktas, ne, citrinos rūgštis irgi panašų darbą atlieka kaip ir soda, pavyzdžiui, ne, soda yra natūralus dezodorantas, tik tai, kad gali suersinti odą. Ir, žinoma, tai yra natūralus šveitiklis, taip sakykime, ne. Taigi, kaip matote, visai nemažai išnaudojau to produkto, nors jo dar ir liko visai nemažai, tai tas gal, sakykime, dėl to aš jį ir įsigijau, nes tai yra 128 gramai, kas yra labai tikrai nemažai ir jo reikia labai nedaug. Tai sakau, kągi, aš išleisiu tuos 7-9 eurus ir įsigysiu šitą produktą. Ir aš jį naudoju visą laiką duše, kai maudausi, plaunusi galvą ir taip toliau ir panašiai, palaukiu, kol, sakykime, atsidaro visos sporos nuo visų tų garų. Ir tada šiek tiek užsidedu ant ranko šio produkto, ir kadangi rankos būna jau šlapios, nes šitas produktas aktyvuojasi, kai būna kontaktas su vandeniu, tai rankos būna jau šlapios, tai aš pradedu trinti šitą produktą tarp rankų ir tada deduosi jį ant veido ir vėlgi šiek tiek pamasažuoju. Konsistencija būna tokia, pavadinkim, kaip putų tarsi, nes kitaip, tiksliau, net nelabai žinočiau, kaip kitaip apibūdinti tą konsistenciją, jo reikia tikrai labai nedaug. Ir šitą produktą aš palieku, kokias 30-60 sekundžių ant veido, kad, kaip sakant, gal kažkiek dar labiau pavalytų, sakykime, giliau
mano oda tiesa. Jeigu turite kokį spogelį, kurį pakrapštėte ar įsipjovėte, nežinau, ar panašiai, tai gali šiek tiek jums padeginti, taip sakykime, tą vietą, jeigu taip galima pasakyti, ar ne, kanda šiek tiek, turbūt gal dėl rūgšties citrinų, aš manyčiau. Ir tuo metu, kai tepatės tą produktą ant veido, jaučiasi labai tokia švelni tekstūra, taip pat, kai aš jį nusiplaunu, taip pat veidas jaučiasi labai švelni oda, tai manau, kad tai toks kaip ir rodiklis, kad tikrai pavalo bent jau viršutinį odos sluoksnį, tą epidermį, sakykime, tikrai jį nušveičia, bet tikrai aš jums nemeluosiu, tikrai neišvalo porų giliai, taip sakykime, ar ne, aš būtent, kaip ir sakiau, naudoju šitą produktą duše, vonioje, ar ne, kai atsidaro visos poros, atsiveria ir tikrai nemačiau tokio kažkokio stebuklingo poveikio. Apskritai, aš pastaruoju metu jau manau, kad tai, profesionalų darbas išvalyti jūsų poras giliai, taip sakant, ar ne, iš esmės, iš pagrindų, taip sakant, joks produktas turbūt neišvalys jūsų porų, iš esmės, bet tą viršutinį sluoksnį tikrai jį pavalo, tikrai jį nušveičia ir tokiu, sakykime, švelnesniu būdu, jeigu jums patinka švelnus šveitikliai, o ne tie abrazyviniai tokie, tie su granulėmis, kaip sakiau, ar ne, man tokie labiau patinka, tai šitas produktas gali jums visai patikti. Ir beje, ant šitos pakuotės parašyta, kad jis tinka mišriai odai, aš dar pridėčiau, kad riebiai turėtų tikti. Sausai nemanau, kad tai pats tinkamiausias produktas, to ir nerašoma, tai neužrašyta ant pakuotės ir aš labai sutinku netgi. Kodėl? Todėl, kad mano, pavyzdžiui, riebiausia, sakykime, veido odos dalis yra nosis, šiek tiek kakta, skruostai yra normalios odos ir smakras yra toks labiau sausesnis ir apskritai oda tokia dehidratuota, pavadinkime mano odą, reikėtų vėl grįžti prie to įpročio gerti daugiau vandens. Tai aš galiu pasakyti, kad panaudojusi šitą produktą ant normalios savo veido odos dalies, tai yra ant skruostų, jaučiu tą tokį tempimą, sakykime, jis pakenčiamas, nieko ten tokio labai nemalonaus, sakykime, bet ant sausos dalies nejaučiu to, ant riebios taip pat, bet ant normalios odos kažkaip tai jaučiu tą tempimą ir visą laiką panaudojusi šį produktą turiu įsitepti kremuką arba kažkokį aliejuką, kad tą sumažintų, sakykime, tempimą. Sakau, pirmasis toksai, kai tik tai nusiplaunu tą produktą, tai jaučiasi švelni oda, bet vos tik tai aš ją nusausinu, ar ne, išeinu iš vonios, taip sakant, ar ne, iš dušo, nusisausinu veidą, tuomet prasideda tas tempimas ir man reikia, bent jau mano atveju taip būna, ir man būtinai reikia aliejuko arba kažkokio kremo, kad tą tempimą sumažintų, sakykime, ar nuimtų tą tempimo pojūtį. Tai todėl aš manau, kad sausai odai nelabai tiktų, turbūt ją dar labiau išsausintų ir tikrai sutinku, kad tai yra labiau gal mišriai arba netgi riebiai odai skirtas produktas. Nežinau, ar minėjau, jau turbūt paminėjau, kad 128 gramai tikrai jo yra nemažai ir jo nedaug reikia, jo gali užtekti tikrai ilgam šito produkto, bet jeigu nuoširdžiai manęs paklaustumėte, nemanau, kad tai yra 8 pasaulio stebuklas, manau, kažką panašaus galite pasidaryti namuose su tais trimis mano minėtais ingredientais arba netgi su dviem, tai yra su soda ir su citrinų rūgštimi ir turėsite panašų šveitiklį, bet tik tai naminį, čia yra žinoma daugiau ingredientų, bet nemanau, kad jie daro kažkokį labai ryškų žymų poveikį, taip sakykime, kai kalbama apie šveitimą, čia mano nuomonė asmeninė, žinoma, jeigu galbūt jau esate dariusios kažkokį panašų naminį šveitiklį, tai parašykite, kaip jums sekėsi, ar ne, šveitiklį iš sodos ir, pavyzdžiui, citrinų rūgšties. Tai, sakau, produktas nėra blogas, man labiau patinka tie tokie stipresni, sakykime, šveitikliai, ne tie su granulėmis tokiamis, kad jaučiasi, kaip sakant, ant odos, kai šveičiate. Bet, sakau, ne visiems jisai yra tinkamas, kaina galėtų būti šiek tiek prieinamesnė, biorė produktui apskritai, sakau, kaina mano manimu yra šiek tiek pakilėta, čia tik tai mano nuomonė, bet jeigu jūs esate išbandžiusios šį produktą, tai parašykite, kokia jūsų nuomonė, koks jūsų odos tipas, kaip jums sekasi. Sakau, neblogas produktas, bet tikrai neišvalo iš pagrindų odos, tik tai tą paviršutinį sluoksnį, oda tokia
jaučiasi, sakykime, švari, bet jaučiamas tempimas, bent jau aš jį jaučiu. Ir būtinai turiu kažkokį tai kremuką ar aliejų stepti. Ir kągi, iki čia šitą apžvalgą, tikiuosi atsakiau jūsų kažkokius klausimus ar abejonės, kurias galbūt turėjote prieš žiūrėdamos ir žiūrėdami šį filmuką, bet jeigu vis dar turite kokių klausimų, tai būtinai parašykite komentaruose ir aš pasistengsiu į juos atsakyti. Tikiuosi jums padėjo ši apžvalga ir kągi, tikiuosi, kad ją pasidalinsite, žinoma, savo socialinėse tinkluose. Siunčiu jums daug bučkių, rūpinkite savimi ir pasimatysime kitą kartą kitame filmuke. Iki!